Ką tu? Sveiki visi žinių radijo klausytojai, čia laida Ką tu ir prie mikrofono esu aš ir Tautė Gutauskaitė, o šalia manęs studijoje Vilniaus rajono savivaldybės tarybos narys ir teisingumo ministrės patarėjas Daniel Ilkevič. Sveikas, Daniel. Labas. Kai esi aktyviai įsitraukiasi politiką, ar ne, tai jau net dvi tokios kaip ir svarbios pareigybės, ar visada norėjai tapti politiku? Manau, kad tas atsakymas greitas būtų taip, nors man dar sunku vertinti savęs kaip politiką, nors šiais metais buvau išrinktas į Vilniaus rajono savivaldybės tarybą, tai jau, na, jau ne tik techniškai, bet jau formaliai tapau pagal apibrėžimą valstybės politikų, nors tai tikriausiai yra ta, na, viena iš pirmųjų grandžių, kaip tu gali apskritai save pozicionuoti politikoje arba pradėti politiko kelią, tai matyti yra taryba, nes dirbant bet kokį kitą darbą politikos sferoje arba politiniam lauke, tu tikrai neprivalai būti politiku kaip asmuo, kaip profesija, ar ne? Ir dirbu teisingumo ministrės komandoj jau kurį laiką, beveik 2 metai ministerijoje prieš tai dirbau jos patarėjusiai metai, tu tiesiog dirbi politiniam lauke, politikų savęs toli gražu nevadinau ilgą laiką, nes ten tu dirbi politikui ir tu susiduri su politika ir politikais, bet iki tol nebuvai politiku. Tai čia apskritai apie tai, kaip aš jaučiuosi ir kaip aš bandau save pamatyti pats ir suprasti pats tame visame žaidime sautusai. Bet apskritai tas noras jis kažkaip atsirado ganytinai anksti dar mokykloj. Ir prie to, matyt, prisidėjo labai smarkiai tas toks jaunatviškas maksimalizmas, kuris tuo metu pasireiškė dalyvavimu visokiose nevyriausybinėse organizacijose, projektuose. Ir tas kažkaip pastumėjo, nors iš tikrųjų dar visi mokant mokykloj galvojau ir planavau būti smuikininku. Bet kažkaip vieną dieną tiesiog apsivertė pasaulis ir supratau, kad tai gal liks laisvalaikiu. Ir tada iš karto pradėjau galvoti apie kažkokią kitą veiklą. Ir tada pagalvoja, noriu būti Seime. Nebuvo visai taip. Tai buvo tokie maži stepsai. Galvojau, norėčiau būti mokykloje Seime, kas tuo metu buvo mokinių savivaldoje, nes atrodė įdomu, nes klausė administracija dalykų mokinių, kaip tu norėtume, aš galvojau, aš visai norėčiau pasisakyti, kaip aš norėčiau, bet manęs nieks neklausė. Ir galvojau, kad okei, reikia prisijungti prie mokinių savivaldos ir pasakyti, kaip galvoju. Tai tada tas buvo absoliučiai pirmas pabandymas ir per pertrauką nuėjimas į savivaldos tą susirinkimą buvo toks, buvo, ta prasme, daug streso kėlė tuo metu atrodo, bet tai buvo tikriausiai vienas iš pirmųjų žingsnių ir kaip ir minėjau, po to prisijungė didesnės organizacijas, nevyriausybinės ir taip truputėlį tai paprasčiausiai įsivystė į tokį visuomeniškumą, tokį ir jau, kadangi vėlgi turėjau savo požiūrį, ir turėjau savo mintis, kaip atrodyti aplinka apie mane, tai po to įsivystė ir į tokį politinį aktyvizmą. Ir man buvo labai lengva pasirinkti mano studijas. Aš supratau, kad aš noriu žinoti daugiau, kaip tą daryti geriau. Ir studijos politikos mokslų ir nulėmė jau ir tą profesinį pasirinkimą, nes jau tada jau tu save visiškai, taip pavadinus įstatai į tokį kampą, kad arba tu darai tai, ką darėjai ir planavai, ar ne, arba tu pasirinki vėl kažką kitokio, bet aš jau nenorėjau switchinti vėl smuikas, muzika, menas, politika ir dar kažkas kito. Tai vat aš taip sakau savo, kad gal būdamas mokyklų 9-okai, žinojau, kad pasirinku šitą kelią, o aš kažkaip kaip pasirinku, tai noriu taip išbandyti iki galo, kad jau suprasčiau, apie ką tai yra. Tai tą atsakymą savo labai keistai, bet turėjau ganėtinai anksti. Mes dar apie ateitį pakalbėsim, bet kaip atrodo Vilniaus rajono savivaldybės tarybos nario darbas, ar ne? Ką tu veiki, kokiais darbais užsijimi, nes tai, ką mato dažniausiai visuomenė, ar ne, tai yra tam tikri sprendimai jau, pavyzdžiui, priimami jau po tarybos posėdžių, bet tai yra ne tik tai, ar ne, tai kaip atrodo tavo darbas taryboje? Pavadinčiau tą darbą tokį labai, kūrybą, nes, kodėl taip sakau, nes absoliučiai priklauso nuo tavęs, kaip tu save pozicionuosi ir ką tu darysi, nes, nepaslaptis, jog tai yra tokia veikla, kuri dar, aišku, dabar po visokių įstatyminių pokyčių yra labiau reglamentuota ir apmokėjimus iš jai yra labiau reglamentuotas, tai tuo tarpu kažkaip ir įrėmina, atrodo, į tavo, tokius kažkokius darbo santykius bando nupiešti, ar ne, bet dar prieš tai tai buvo toks maždaug vertinamas kaip visuomeniniais pagrindais grįstas dalykas,
Ir tu gauni kažkokias kompensacijas už kažką, nes tu sugaiši savo laiko ar ten resursų, bet tu ateini pasakyti savo svarbių dalykų, ar ne, nu maždaug taip. O dabar atrodo, kad mes taip esam labiau formalizuoti ir jau tą kažkokį darbą bandom daryti, bet tai vis dar išliko tokia kūryba. Tai, na, mano darbas, jis labai skiriasi kiekvieną posėdį. Ir, sakykim, šiandien kaip tik pateikiau savivaldybės administracijai rezoliuciją dėl vienokio ar kitokio sprendimo. Mano atveju buvo tai šiuo metu labai garsiai aptarnėjimas nekilnojamo turto mokestis, nes nepaslaptis, jog tas mokestis dabar svarstumas į metai nacionalinės politikos dalis, bet didelę dalį, na, jis po to, sakykime, padedant savivaldybių tarybų narių ir ant savivaldybių pečių. Tai jau dabar, bes svarstant, aš matau, kaip kas gali paveikti, na, sakykime, blogai mūsų savivaldybės interesus, arba kaip aš kitaip manyčiau, kad taip gali būti, kaip aš norėčiau, kad savivaldybių tarybos nariai mūsų jau pradėtų galvoti apie tą ateitį, jeigu tas mokestis bus priimtas. Tai šiandien registravo tokią rezoliuciją. Atrodo, na, iš esmės, aš nesu kažkoks labai didelis ekonomikos žinovas, ar tai nėra mano sritis politika, kuri mane labiausiai domina ekonomika. Bet priverčia domėtis, ar ne, tas darbas savivaldybė. Taip, ir darbas savivaldybė dabar tu turi toks, na, tapti universalesnis, negu prieš tai buvo. Jeigu prieš tai, kai aš, sakykim, dirbau konkrečiam politikui su konkrečia agenda, darbotvarkė, arba turėjau kažkokį, sakykim, visuomeninį tokį, na, tikslą, irgi vienokį ar kitokį, tai dabar tu turi tapti toks universalesnis ir girdėti labai vairius klausimus ir gebėti kažkaip konstruktyviai jos atnešti į tarybą. Juolab žinom, kad Vilniaus rajono taryba yra tokia, na, ganinį poliarizuota taryba, ta prasme, kad, na, valdančioji dauguma yra iš vienos politinės jėgos, tada vykdomoji valdžia yra iš kitos, ir tada mes turim tokią tą opoziciją, kuri susida iš trijų skirtingų dar politinių jėgų, tai, na, nuomonių įvairovė ten yra, wow, ji yra labai didelė, ir nepaslaptis, kad ta įvairovė yra tokia žiauriai priešiška, na, tie pasaulėžiūra tarybos narių skiriasi, na, 180 laipsnių. Tai ir atrodo, kad kartais reikia spręsti labai paprastą klausimą, kaip dabar yra labai aktualus tas darželio trūkumas, kuri asmeniškai jau, na, tokį klausimą savo laikau kaip prioritetinį, apskritai tą tokį, na, švietimo ir iki mokyklinio ūkdymo tokį tinklo pasiekiamumą, prieinamumą, na, ir kokybę, aišku, bet tai tikriausiai turi atsirasti pradžioje, kad bent jau galėtume kalbėti apie kokybę. Tai šiuo atveju, sakau, tas temų spektras, jis yra didžiulis, tu privalai būti universalesniu kaip žmogus ir suprasti daugiau ir gebėti kažkaip tai atnešti į labai sudėtingą politinę atmosferą, kur tu supranti, kad net ir paprasčiausias klausimas, kaip atrodo darželio steigimas, ar ten, na, kuris nėra kažkaip ideologiškai prisodrintas, jis irgi reikalauja labai daug tokio įdirbio. Tai įdomus yra labai darbas taryboje, tuo pačiu atveju jis bent jau man asmeniškai, va dabar kaip žmogų, kuris dar turi kitų veiklų, atrodo toks, kur tai yra dar vienas dalykas, kurį aš turiu taip skirti kiekvieną dieną laiko, nes jeigu aš anksčiau apie pasaulį galvojau per vienokią prizmę, ar ne, per savo darbą ministerijoje, ar apskritai per savo asmeninę prizmę, tai dabar turiu pagalvoti ir per tą, okay, o tai kaip tai atsilieps mano artimiausiai kaiminystei, ką čia gali ta vietos valdžioje pasakyti, kaip čia iš vis dabar dera su tuo apskritai, ką aš globaliais mastais galvoju, tai taip kol kas bandau vis dar atrasti tą vietą, kad tai nebūtų pribėgimas, o kad tai būtų toks nuolatinis mąstymas apie tai, bet, na, ta mano kadencija prasidėjo visai neseniai. Jo, tai, dar turi laiką. Tai dar bandau tą atrasti savo tą, na, rolę, sakykim, kaip tarybos nario. Užsiminė apie kolegas, iš tikrųjų skirtingas kolegas taryboje, nes, kaip ir sakai, daug nuomonių, daug politinių jėgų. Kaip tave vertina kiti savivaldybės tarybos nariai kaip jaunesnė politika, ar ne? Ar vis dar politika, kad ir savivaldybės politika, ar ne, rajono politika, yra vis dar vyresnių žmonių žaidimų aikštelė, ar jau leidžiama yra jaunimui irgi turėti balsą ir vat, ar į tave rimtai žiūri, kai tu kalbi? Tai tokia tema, kurią tikriausiai galėčiau kalbėti labai ilgai, nes esu jaunas žmogus veikiantis skirtingose rolėse politikos, tai tą jaučiu absoliučiai kiekvieną dieną. Bet kalbant dabar atsakant dėl tarybos, nu, tai jeigu mes statistiškai pažiūrėsim į tą kompoziciją tarybos narių ne tik pas mus rajone ar Vilniaus mieste ar apskritai Lietuvoje, na taip, mes vis dar matom, kad ten, kad ta karta, tas
tas vidurkis, ten yra vyresnių žmonių ir pasakytum, kad jeigu galbūt dar nacionalinis politikos koks klausimas, kuris yra labiau, sakykime, na, pasaulyje žiūrinis galėtų dominti jauną žmogų, tai kai mes pradedam eiti į vietos lygmenį, kur viskas yra labai daug yra apie ūkį ir apie tą, na, tokio, sakykime, gyvenimo administravimą, kaip tokį, ten, sakykime, labai paprastus klausimus, kaip infrastruktūra, keliai, ten, sakykime, šiukšlių išvežimas, mokyklų tinklas, tai čia yra jau atrodo, kad ganėtinė aukšta materija. Tai tam jaunam žmogui atrodo, kad iš vis ten, na, tokio, nu, nėra to tokio natūralaus intereso pasisakyti apie ten kažkokį nesuasfaltuotą, nesuasfaltuotą kelią ir panašiai, arba kažkas tvarkos nustatymą. Nepaisant to, man kaip žmogui, kuris domisi ir savo politiką, ir savo ateitį, su ja, man tai yra toks, na, labai svarbus žingsnis, kurį turėčiau praeiti, nes tai padeda suvokti iš tikrųjų, kuo žmonės gyvena, kad iš tikrųjų politika yra apie tai, apie tavo gyvenimą. Tas gyvenimas susideda toli gražu, ne tik nuo labai pasaulėžiūrinių dalykų, susideda ir labai paprastų būtinių dalykų. Grįžtant apie tą jauną žmogų, tai tarybos susidūrė galbūt su tuo, kad niekas nepatikėjo iki buvau išrinktas, ar ne, nes tu jau neišvengiamai susiduri su savivaldybe prieš būdamas tarybos nariu, nes eidamas į rinkimus, tu privalai surinkti parašus, tu privalai registruoti sąrašą, tu turi pasikalbėti galbūt su savo kolegom, arba pasidomėti skyriais jų darbu tam, kad, na, kažkokią savo naują viziją pasiūlyti rinkėjui, kaip aš manau, turi tą instituciją arba šį rajonas gyventi. Tai iki tol susidūrėjau su tokia, na, didelė opozicija, nes viena vertus esu jaunas, kita vertus, matyt, atnešiau tas idėjas, kurios niekada nebuvo svarstomas taryboje ir savo kaip asmens ateimu ir apskritai su savo, sakykime, na, darbotvarkės turėjimu. Tai tie pirmi žingsniai yra labai sudėtingi ir taip, tu gauni priešpriešą. Bet tada, kai tu jau gaunim savo mikrofoną vardinį pasisakymui, aš dabar nematau skirtumo. Mhm. Po jau keletą tarybos posėdžių, jeigu pradžioj, na, aš taip draugams sakau, kad mane matė kaip, na, ateivį. Nes aš ateinu, atrodo, su to tautinių mažumų asmens tokiu backgroundu, o tada ateinu nesu, sakykim, stereotipiškai arba tradiciškai priimtinais klausimais, kurias sprendžia tautinės mažumas toj savivaldybei, tai čia jau buvo vienas dalykas. Kitas dalykas, kad aš pradėjau kalbėti tom temom, kaip ir minėjau, kurios nebuvo prieš tai minėtos. Tai aš buvau savotiškas ateivis, bet tada man reikėjo keletą kartų su žmonėm pakalbėti ir viskas ateina per tą žmogišką santykį. Pirmą kartą su tavim pasikalba ir jau mato, kad tu esi, nu, sakykim, vertas dėmesio. Bet su jaunu žmogus politikoje, nepaisant to, kad mes kaip ir matom jaunų žmonių ir dabar kažkaip politika atrodo truputėlį kitaip ir tie aukščiausi valstybės pareigūnai yra ganėtinai jauni asmenys, bet, na, iki kol ten daina, tas kelias yra ganėtinai sudėtingas ir nematyti, galiu pasakyti, kad netgi esu turėjęs tokių situacijų, kai atrodo, kviečiu žmogų į dalykinį susitikimą, bet kai ateina pas mane į susitikimą, galvoja, kad aš esu arba asistentas, arba kad man gali paduoti striukę, arba paprašyti kavos, ir tada sako, bet aš atėjau susitikti ten su asmeniu, sakant mano vardą ir sakau, sveiki, tai aš kaip padėsiu jūsų striukę, prieisiu prie jūsų ir mes galėsime kalbėti. Ir tada, aišku, žmonės labai sutrinka, nes jie atrodo, kad jie tikėjosi kažko labai kitokio, bet, na, viskas pasibaigė tuo, kad mes nustojom vertinti žmogų pagal amžių išvaizdą ar kažkokius kitus atributus, o tiesiog pradėjom kalbėti apie turinį ir aš niekada su to problemų neturėjau. Tai tas ir nulėmė. Jeigu mes ateisim kaip, na, nepasiruošę ir bandysim tą kažkokį stereotipą dar pagyvinti apie jaunus žmonės, kad jie ten dar nežino nieko, arba ten turi labai daug skirtingų nuomonių, kurias nesutampa, arba ten yra kažkokie neatsakingi, kas aš tikrai nemanau, kad jaunas žmogus toks yra, bet toks stereotipas jis kažkur dar egzistuojantis. Tai jeigu mes jį patvirtinsime, tai bus dar sunkiau, bet manau, kad jaunas žmogus norint dirbti politiką turi padaryti truputėlį daugiau, kad būtų dar geriau pasiruošęs, turi būti dar geriau pasiruošęs negu tas vyresnis žmogus. Mhm. Dar apie savivaldybę galbūt grįšim pabaigoje, bet dar taip pat dirbi, kaip ir sakėjai, teisingumo ministrės komandoje.
ką ten darai kaip patarėjas, kuo padedi ministrei, kokia išmintimi dalinies, nes man patarėjas visą laiką atrodo, tai dabar sėsk ir aš tau papasakosiu. Aha, iš tikrųjų, labai, labai skiriasi ir aš kiek girdžiu iš kitų ministerijų vadovybių komandų, tai tas patarėjas gali turėti labai skirtingas roles savo darbe. Tai aišku, kaip patarėjas turiu konkrečius veiklos barus, kurie yra nustatyti ir pagal kurias sukasi ministerija, tai čia yra, sakykime, prie tokių rutininių darbų, kurios paprasčiausiai vykdai ir kur yra numatyta, kad administracinis aparatas ateina į politinės vadovybės sferą ir tu ten tuomet pasireiški. Bet aišku, dar labai priklauso nuo ministerijos ir nuo politiko. Mano atveju dirbo ministerijoje, kuri yra ganėtinai, sakykime, nežinau, taip sofistikuota teisininkų, pilna teisininkų. Mano ateimas į ministeriją tikrai nėra iš teisininkų perspektyvas. Aš esu socialinių mokslo atstovas, aš esu tas žmogus apie žmonės, žmogus apie politiką, žmogus apie santykius su kitom institucijom. Tai aš taip mėgstu kartais sakyti, kad mano darbas prie stalo, sakykime, mūsų komandoj yra tokių politinių rizikų įvertinimas, apie politinius procesus pagalvojimas, nes ministerija daro daug labai, sakykime, tokių rutininių darbų, valstybės administracinių tokių funkcijų, kur, paprasčiausiai tikrai nereikia politinės nuomonės apie tai, bet nepaisant to politikui, kuris ten dirba, jis ateina su savo programa, jis ateina su savo idėjom ir jos turi būti gyvendinamos ir tada tai įsijungia tas lygmuo, kai tu ateini, atrodo, ir, sakykime, nes yra tas biurokratinis aparatas ir tu kažkaip jam turi paaiškinti, kodėl šita idėja yra svarbi, kaip ir tu būtų atsakingas už tos idėjos jau, sakykime, netgi ir statymų projektų pavidulų nešimo toliau, nes ministerija yra viena institucija, bet mes suprantam, kad įstatymai negimsta be Seimo, svarbiausias įstatymo leidžiamosios funkcija turinčios institucijos. Tai kai ateinam ten, tai ten įsijungia žymiai daugiau politikos ir mažiau teisinių argumentų, kartais ir emocijų. Tai suprasdamas kontekstą, kuriame esame, suprasdamas matyti politinę jėgą, iš kurios ateiname, suprasdamas į labai įvairius ir geopolitinius kontekstus, tu pagalvoji apie įvairius dalykus, nuo tokių, kada yra laikas geriausias, iki to, koks būdas yra geriausias, kokia komunikacija tam gali būti geriausia. Tai vat, mano tas yra, matyt, pagrindinis darbas apie tokį tą politinį procesą, atrodo, kad labai, sakykime, taip, kabutės ir rimtos ministerijos. Kaip manai, ateityje mes pamatysime daugiau žmonių, jaunų žmonių dirbančių ir vat, savivaldybės taryboje, Seime tam pačiame, aišku, yra amžiaus vis tiek darba ministerijose ir vyriausybė ir panašiai, ar jaunės mūsų Lietuvos politika, ar visgi mes dar ateinančius 10 metų, nežinau, dar matysime senesnius, vyresnius žmonės politikoje. Aš iš tikrųjų, tai labai sunkus dalykas, kurį, tai būtų lengva nuspėti. Bet manau, kad taip po truputėlį mes programuojam jaunesnį politiką, kaip tu pavadinai. Ir dėl ko taip sakau, nes mes matome galų gale jaunesnius politikus dabar. Mes matom tikriausiai, neklystų, jauniausią Seimą vidurkio prasme. Mes tikrai matom jauniausią ministrų kabinetą. Ir valstybės politikus ir ministrus, kurie yra labai jauni, tai suteikia tokį jaunimui pasitikėjimo mandatą, kad aš neturiu laukti 50-ties, 40-ties, kad aš galėčiau bent kandidatuoti. Arba netgi nekalbu apie užimimą svarbių pareigų, nes jaunas žmogus, taip pat kaip ir vyresnis žmogus, jis gali užimti tas pareigas ir jis gali jas vykdyti. Tai jau tai, kad mes matome jauną žmogų vienoje ar kitoje institucijoje, nacionalinėje ar vietinėje politikoje, jau reiškia labai daug ir jau padeda tikrai tiems žmonėms, kurie galbūt galvoja apie tai, nes tikrai yra žmonių galvojančių apie tai, bet politika yra visada ta sritis, kurie atrodo, kad turi labai daug rizikų ir ten kažkokio asmeninio gyvenimo paukojimą ir daug labai matomumo. Ir daug matomumo tavo šeimoje draugams. Bet tokie pavyzdžiai, kur mes matom jaunus, truputėlį kitokios kartos politikus, kurie nežiūri į politiką kaip į kažkokį, kaip čia pavadinus, tokį kažkokį aukštą lygmenį. Nes politika yra apie žmonės, apie procesus, apie mūsų kasdieną. Tai kuo paprasčiau mes pažiūrėsim į politiką, aš manau, to mes įvairesnių ir jaunesnių žmonių galim turėti. Kita vertus, tai yra apie tokį jausmą, apie tokius minkštuosius dalykus, kurias pamatuoti sunku. Bet kita vertus,
mes jau turime pokyčius dėl cenzo. Kandidatavim, pavyzdžiui, Seimą. Ne, ta viena iš paskutinių konstitucijos pataisų, čia taip kalbant po konstitucijos dienos, kaip tik yra kandidatavimo į Seimą nuo 21 metų. Štai mes turėjom tą cenzą nuo 25. Nu, tai labai paprastai, taip imperatyviai, instrumentiškai pakeičia galimybę, kad mes jau galim tikėtis, kad bent jau tie kandidatų sąrašai tais 4 metais atjaunės ir na, taip padina tikimybę jaunų žmonių turėjimo politikoje. Dabar šiandien, kaip tik čia kalbant su tavim, matome registruoti iniciatyvą jaunimo organizacijos vyriausių rinkimų komisijai dėl balsavimo nuo 16 savivaldybių tarybų rinkimuose. Na, tai irgi yra tos, kad iš kažkurgi ateina tos idėjos. Šiuo atveju jos ateina iš NVO, bet jau girdim, kad ir politikai kalba apie šitas iniciatyvas ir netgi yra tos iniciatyvas, matyti, jau bus registruojamas Seime. Nežinau, koks dabar yra tas statusas, bet mes matome, kad programuojame ir įstatymiškai tą. Tai tas džiugina. Ir čia prie to gal ką norėčiau pridurti, tai kad tai yra labai ilgas procesas. Politika iš tikrųjų yra ne sprintas, o maratonas. Ir kandidatavimas jau yra savotiškas išėjimas į politiką, bet mes suprantam, kad na, retas atvejis, kai ypač jaunam žmogui kandidatuojant iš pirmo karto būti išrinktam, galų gale mes dažniausiai na, einam į politiką su politiniam organizacijom, ne, su bendruomenėm, mes ateinam į bendruomenę, mes turime įrodyti tą bendruomenį, kad mes esam verti, tai užima laiko, tai netgi jeigu tu ateini sakykime, nuo 18, kas yra labai, labai anksti ir nu, retas ateina nuo 18 matyti politinę organizaciją, nes dar tvarkusi paprasčiaus kitus dalykus, mokslus ar ten karjerą, darbą, ir tai mes suprantam, kad praeina laiko, kol tu, sakykime, savo politinį bendruomenį, nes įtikini savo politinį bendruomenį, jog tu esi vertas ir tu nori ir tu gali, ir tada atina rinkimai, kur tu dar turi tada plačiai auditorijai įtikinti ir paaiškinti. Dabar kandidatuodamas šiais metais kandidatuodamas į Vilniaus rajono savivaldybės tarybą, susiduriu su pilna situacijų, kai prieinu prie potencialaus rinkėjo ir noriu prisistatyti, ir pasiūlyti savo idėjas, tai net jau nustavau skaičiuoti, kiek kartų man buvo pasakyta, tai tu kur tu čia kandidatuoji į savivaldybę ar į mokinių tarybą, ir na, ten, ar ten studentų organizacija. Tokių labai buvo daug. Bet vėlgi, kaip ir sakiau, na, reikia kažkaip suprasti, kad tai tiesiog yra dabar tą status quo, kuriame esam, bet mes jį labai galim pakeisti. Ir aš tą pajutau pokytį, nes sutikau pilno žmonių, kurie labai skeptiškai pažiūrėjo vien dėl amžiaus ir, na, ir to, kad jaunai atrodau, bet po to, kai tas pokalbis įvyko ir aš pristačiau idėjas, jie sakė, okei, okay, aš tavim pasitikiu, manau, kad tu turi tas idėjas ir matau, kad tu turi energijos ir tu iš tikrųjų nori, tai eik, aš tave palaikysiu. Viena vertus, tas jaunumas politikoje, jis toks sudėtingas, nes tas kandidatavimas, tas buvimas politinės organizacijos, jis viską užima laiko. Ir irgi labai svarbi to dalis, tai aš šiaip irgi raginčiau, ta prasme, galvoti apie tai žymiai iš anksčiau, nes niekada nebus taip, kad tu vat, manai, kad Seimo nario darbas gali būti prasmingas ir sulauksiu dabar kitų rinkimų, pavyzdžiui, mūsų vat, dabar atveju Lietuvos, jie yra kitais metais, ganėtinai greitai, tai na, tik veikiausiai na, taip neatsitiks, kad dabar aš galiu taip rytoj pasakyti, kad va, aš gal norėčiau būti Seimo nariu ir čia kaip, neveikia kaip darbo pokalbis, kad tau, nes tu gali turėti geriausias kompetencijas, ar ne, ir turėti būti tinkamas būti Seimo nariu, taip pat kaip gali būti tinkamas atlikti vieną arba kitą darbą, bet tai nėra toks paprastas darbo pokalbis. Reikia įtikinti žmonės, mes dar pratęsime pokalbį, dabar trumpą pertraukėlę. Ką tu? Grįžtame į studiją, mėly žinių radijo klausytojai, čia laida Ką tu, ir mes su Daniel kalbėjom apie daug, apie ir politiką, ir apie savivaldybės tarybos veiklą, ir apie Daniel veiklą ministerijoje. Daug politikos, ką veiki laisvalaikiu, pradžioje laidos minėjai, kad laisvalaikiu pasilikai smuiką, kuris vienu momentu gyvenimo lyg ir galėjo tapti karjerą. Tai dabar smuikas ir liko laisvalaikio praleidimo būdu, ar susigalvoja naujų laisvalaikio praleidimo būdų? Kadangi tas, sakykime, darbas politikoje yra tikrai pakankamai dinamiškas ir daug aistrų kelintis ir daug emocijų kelintis ir yra daug bendravimų su žmonėm ir labai įvairiais, tai iš laisvalaikio tikėtumės ramybės, ar ne, ir tikėtumės to, kad tu galėtum, na, sakykime, pasikrauti, nes tau
kitą dieną ar dar kitą dieną reikia sugrįžti ir na, vėl kalbėti, vėl tikinėti, vėl daug komunikuoti ir įtikinėti, kaip ir minėjau, tai tas laisvalaikis mano, dabar pastebiu, kad kuo daugiau darbų atsiranda, to mano laisvalaikis tiesiog tam paramesnis. Tai va, naujais projektais užsiemu darbe, bet naujais projektais jau neišsiemu laisvalaikį. Tai taip, kartais sugrįžtu prie smuiko, kas yra labai man kažkaip nostalgiškai ir labai malonu, bet tam jau irgi turi ateiti kažkoks labai toks vidinis ramybės jausmas, labai stiprus, kad tu galėtum prie to eiti ir taip pilnai sugrįžti, nes tai vis tik irgi yra tokia pastanga ir toks savęs susikoncentravimas labai kita jau sfera. Aš visada muziką siejau labai su tokiu jausmiškumu, tai man tas yra svarbu, aš niekada nemėgau tų tokių labai techninių atlikėjų arba techninių muzikantų, kurie tai daro vien dėl to, kad reikia atgroti kažkaip techniškai, tai galbūt čia ir buvo vienas iš dalykų, kuris privertė mane pergalvoti, jog jeigu vis tik darysiu tą profesionaliai, man reikės tą daryti vat, būtent tokiu būdu techniškai, man reikės ateiti orkestrą pagroti, kad atlikti savo darbą, o aš kažkaip nenoriu į meną ir muziką žiūrėti per tą prizmę. Tai dabar vėlgi grįžtu, kartais ir pagroju, kartais mėgstu gaminti, labai mėgstu būti gamtoje ir mano kažkaip vieta, kurio gyvenu, leidžia būti gamtoje, tai dėl to labai džiaugiuosi. Pradėjau sportuoti aktyviau, nes vėlgi kažkaip turi tą balansą išlaikyti kitą dieną ir supranti, kad daug dirbdamas galva turi padirbti kūnų, nes tos mano darbo dienos nukartys iš tikrųjų labai jaukingos. Nuo pat ryto yra toks atvažiavimas, atsisėdimas prie savo stalo kompiuterio ir tas toks jaukingas maigimas ir iki pat vakaro. Nes tu gali padaryti labai daug, žinai, kad kitą dieną tu eisi ir jau tai, ką su magijais taip pasakius, eisi ir kalbėsi apie tai, eisi ir jau į tokią aktyvesnį interakciją. Bet ieškodamas to balanso, pradedu labiau tą, sakykime, laisvalkį turėti aktyvesnę fiziškai prasme. Tada jaučiuosi tikrai geriau padirbėdamas tiek fiziškai, tiek emociškai, kažkaip tas balansas atsiranda. Minėjai, kad politika yra ne sprintas, o maratonas ir iš tikrųjų pradžioje laidos irgi taip pat sakei, kad visai gera terpė yra savivaldybės taryba jaunam žmogui pradėti savo politinę karjerą. Tai kas laukia tavęs toliau? Seimas, prezidentūra? Ar matysim tave kaip prezidentą po daug metų, jau dabar nebesuskaičiuoju, nes vis dar turim irgi tą amžiaus cenzą? Ar pradėsim nuo smulkiau, ar norėsis likti savivaldybėje ir panašiai? Kas vyksta dabar tavo galvoje ir tavo planuose, kaip matai tą ateitį? Man politika kažkaip yra toli gražu ne apie darbo vietą ir ne apie poziciją, man yra apie tikslą, apie darbą ir to, sakykime, tokį tikslo gyvendinimą ir pasiekimą, apie idėją kažkokią. Tai aš suprasdamas tai, na, kas man rūpi aplinkoje, pasirinku labai, ką aš norėčiau veikti. Aš tikėjau idėją, sakykime, politiko, kuris atėjo prašyti mano pagalbos ir darbo kartu. Ir tai mane atvedė į vieną darbą. Tada aš pamačiau, kad rajone yra labai tokių sisteminių problemų iš labai, labai seniai ir galvoju, kad kažkaip, nu, atrodo, niekas nesikeičia per tos 30 metų, o aš kaip ir turiu tą neblogą patirtį ir tą, sakykime, backgroundą vėl būtent ten, nes tai ten yra labai specifinė ta mūsų savivaldybė dėl etinių dalykų, dėl kultūrinių dalykų, istorinių dalykų ir galvoju, okei, aš žinau apie ką, tai kiti gal žmonės nežino, nu, aš pabandysiu pasiūlyti savo idėją. Tai vėlgi aš jau per tą kažkaip prizmę ir tai mane atvedė į savivaldybės tarybą ir toli, na, aš galiu pripažinti, kad savivaldybės taryba nėra mano krem dėlė krem, nėra absoliučiai apie tai, kaip matau politiką, nes yra to daug tokio darbo, kur aš tikrai nesitikėjau, kad man reikės daryti ir galvoti apie ten labai tokius, na, būtiškus ir ūkinius dalykus, bet tai yra tiesiog to darbo dalis. Bet kalbant taip jau visiškai apie ateitį, tai aš tiesiog manau, kad tos idėjos mane atves ten, kur aš turiu jas gyvendinti, kur yra geriausia vieta jas gyvendinti, atsakant tai klausimą dėl prezidento, nes iš išorės, iš žmonių, kurie nedirba politikų, šitas klausimas yra toks labai dažnas, galvoti, ką jau būsi prezidentu dabar. Ir toks, aš visada atsakau, kad niekada nereičiau būti prezidentu, nes prezidentas tiesiog konstituciškai yra toks suvaržytas taip įdomiai ir tų galių atrodo, kad ne taip daug turi, o vis dėlto mano kažkaip tos, na, bent jau tos pastarųjų metų kažkokie tikslai susiję labiausiai su vidinė politika, vidaus politika yra
Tai vėlgi, tai čia vien, iškart sakau, kad man prezidento figūra kaip tokia, konstituciškai apibrėžta nėra, netrodo labai patraukliai. Po tiek metų gali ir pasikeisti. Ne, jeigu kažkas iš esmės labai keisis. Prezidento pareigos ar dar kas nors. Nebent kas iš esmės labai keistusi. Bet taip visiškai pabaigai, tai aš manau, kad aš sieksiu kažkokių tikslų kitais metais. Aš galbūt kandidatuosiu į Seimą. Nežinau, kaip su to visko gausis, nes vėlgi, aš nenoriu sakyti, kad kandidatuosiu į Seimą vien dėl to, kad kandidatuosiu. Aš dabar matau tokių dalykų, su kuriais atrodo dabar politikai niekas nekalba, ar ne? Atrodo, kad dėmesio netkreipia, supranta ir žino, kad yra svarbu. Ir aš kol kas dar laukiu, ar niekas kitas nepradės apie tai kalbėti, bet jeigu niekas kitas nepradės apie tai kalbėti, aš pradėsiu apie tai kalbėti. Gerai, tai mes lauksim ir lauksim tavo idėjų ir klausysim tavo idėjų. Linkiu sėkmės visose darbuose, kad ir kas ten bebūtų, ar kitais metais Seimas, ar dar po 20 metų prezidentūra. Ačiū labai, Daniel, kad tu atvykai į Žinių radijo studiją ir papasakai iš tikrųjų, ką veikia jaunas politikas, jaunas žmogus. Ir ačiū visiems mūsų klausiusiems. Čia buvo laida Ką tu. Prie mikrofono buvo aš ir Tautė ir visiems linkiu gero vakaro. Ką tu?